Sveiki gamtos mylėtojai ir nemylėtojai. Pakol verda pietus, žuvies nėra, prie upės nėra kas veikti. Tai sakau, reikia pabūti eterį. Norėjau pareklamuoti tokį kanalą, kurį pats dažnai pasižiūriu ir randu įvairiausius atsakymus. Ir šiaip ten protingo žmogaus. Kanalas rusų kalba, toks ukrainietis, Genadij Kuzmenka. Žinau, kad daugybė iš žiūrinčių šitą filmuką ir taip žino jį, bet jeigu kas nors nežinot, galit pasižiūrėti. Atsakymai yra praktiškai į visus klausimus ir pradedančiam spiningauti, ir stipriai spiningaujančiam, ir daugybė dalykų apie visus įrankius ir masalus su atsakymais, kas, kodėl ir kaip. Va, ir aš pavyzdžiui neuždavinėjau klausimų, kur ir ant ko, bet daugiausiai užduodu klausimą, kaip ir kodėl. Va. Genadij Kuzmenka. Geras dėdas. Važiavau į Ukrainą, parašiau jam, surado man pažįstamų, kurie nupasakojo, ką aš galėčiau ten pagauti, kur ten ką žvejot, bet nuvažiavau. Šiaip ne žvejot važiavau, aišku, jeigu būčiau žvejot važiavęs, būčiau davęsis tenai po visus užkantus ir kampus, tai būčiau gal ir pagavęs. Bet kadangi važiavau šiaip pasėdėti prie jūros, tai nieko ir nepagavau ir šiaip. Ukraina tikrai ne ta šalis, kur reikėtų važiuoti žvejoti. Viskas išmušta, ištaškyta, išdubasinta ir tiek. Bet malonu, kad va žmogus atsiliepė ir padėjo, ir man kaip ir visai nepažįstamam žmogui. Va. Tai tiek apie tą Genadij Kuzmenką, verta pasižiūrėti iš tikrųjų. Kas dar nežiūrit, o ką čia pabaigai. Įkabinau ūsorio nelegaliai, va, ir galit pasižiūrėti, ir labai džiaugiuosi, kad neištraukiau galų gale, jo buvau ranką pasiekęs, bet neištraukiau ir nereikėjo jo nei fotkinti, nei rodyti, gyvena žuvis toliau. Ir aš laimingas, ir žuvis, turbūt žuvis gal biški mažiau laiminga buvo, gal išsigando labiau, bet tai fainas nuotykis, va, ir gero žiūrėjimo, šūda jums nežuvies, manau, kad greit susitiksim, pristatysiu šiokių tokių naujienų iš savo dėžės, gal laukiu, to jau turėtų atkeliauti, tai iki.
visas.